2021 buvo ypatingi metai tuo, kad išpopuliarėjo trys raidės – NFT, arba Non-Fungible Token, kas versusi kaip nesuklastojamas, nekeičiamas, nepakeičiamas žetonas. Šis dalykas pradėjo populiarėti, kai internete pradėjo plisti istorijos, kai alkani menininkai pagaliau pradėjo užsidirbti, ir studentai ar moksleiviai neturėjo nieko kišenėje, tapo 100 tūkstantininkais, ar netgi milijonieriais. Siužetas wow! Bet visa tai panašu labai į Ponzi schemą. Šie žetonai internete turi daug kritikų, kurie NFT laiko idioto sertifikatu ar netgi pinigų plovimo priemonę, kurią naudojasi turtingi, durnelių, ieškantis influzeriai, mokesčių vengėjai ir sukčiai. Taigi, kas per velnias tas NFT? Tai yra unikalus skaitmeninio turto tipas, kuris buvo sukurtas apie 2011-osius tam, kad skaitmeniniai menininkai galėtų uždirbti pinigų ir savo kūrimo meno. Kaip sakoma, gerais norais kelias į pragarą grįstas. Interneto žmonėms, jų tarp ir man, šis NFT dalykas atrodo kaip nesąmonė. Prisiminkime tai, kad internetas yra vieta, kur paveiksliukais ir kitais failais yra dalinamasi laisvai ir lengvai. Ir tai buvo daroma nuo pat interneto sukūrimo pradžios. Ir šį dalyką pašalinti ar monopolizuoti nėra taip lengva. Uždarbiai skaitmeniniai menininkai turi tokias platformas kaip Patreon, GoFundMe ir kitas. Aš asmeniškai netgi pažįstu keli žmonės, kurie neblogai užsidirba iš Patreon ar užsakymų, kuriuos gauna tiesiogiai, nuo 5-10 tūkstančių eurų per mėnesį. Jų piešimas menas tiesa yra toks įdomesnis. Pavyzdžiui, jeigu jums reikia paveiksliuko, kaip Nedas Flandersas gerina Simpsonų šeimos genofondą su Lisa Simpson. Na, bet Lizoje 8, rinka yra atvira. Yra kas moka ir yra kas piešia. O NFT žada meno revoliuciją, pridėsiančią naudą turinio kūrėjams. Dažnai ateina visokie palyginimai su realiu menu, kad realus menas yra retas, jis turi savo vertę, nes yra ekskluzyvas, vienetinis, ir reikia taip pat padaryti su skaitmeniniu menu. Kaip teigia Wikipedia, nepakeičiamas žetonas gali būti taikomas lengvai suklastuojamiems daiktams tokiems kaip fotografijos, vaizdo įrašai, garso įrašai bei kitoms skaitmeniniams laikmenoms, siekiant patvirtinti jų autentiškumą. Tam naudojama blockchain technologija, jog nepakeičiamas žetonas būtų galiojantis. Originalios laikmenos savininkas negali uždrausti kopijuoti jam priklausančio failo. Esminis skirtumas tarp šio žetono bei blockchain bloko kripto technologijų yra jų nepakeičiamumas. Nepakeičiami žetonai neretai kritikuojami dėl jiems švaistomos elektros energijos, panaudojimo meno kūrinių aferose ir anglies taršalų, susijus su blockchain operacijomis. Esmė tame, kad NFT turėtų suteikti autentiškumo skaitmeniniam atvaizdui, kad net ir tą patį paveiksliuką paėmus ir šio pasidarius NFT, tai nebus tas pats NFT, ir jis bus tas vienetinis. NFT atveju jūs perkate ne meną, jūs perkate išskirtinumą. Tai ne tai, kad jūs turite prieigą prie daikto, kuris jūsų manimu yra kietas, o tai, kad esate tas vienintelis, kuris skolinasi tikrą NFT originalą. Kalbant žmonių kalba, jūs perkate ne JPEG, GIF, MP4 ar kitokį failą, o čekį, kad jūs esate tas, kuris nupirko tą čekį. Ir to pasinaudojo vienas bičas, kuris pasisiuntė visus NFT ir pasidalino su visais savo tinklapyje NFT Bay, kad parodytų, už ką žmonės moka gerus pinigus. Reikia paminėti tai, kad už NFT atsiskaitoma kriptovaliutomis, Ethereum, Solana ir kitomis. Žmonėms leisti kriptovaliutas yra psichologiškai lengviau, nes tai nėra pinigai, tai yra kriptovaliutos. Kaip tas vyrukas teigia žurnalistams? Iš esmės tikiuosi, kad žmonės supras, ką jie perka pirkdami NFT meną, tai ne kas kita, kaip nurodymai, kaip pasiekti ar atsisiųsti paveikslėlį. Paveiksliukai nėra saugiami blokų grandinėje, o dauguma vaizdų, kuriuos mačiau, yra talpinami Web 2.0 saugykloje, kuri greičiausiai žlugs kaip 404 klaida. O tai reiškia, kad NFT turi dar mažesnę vertę. Perkant NFT jūs negaunate iš viso jokių autorinių teisių. Jiems tokios negalioja. Jūs techniškai galite paimti šį video ar šio video kadrus ir iš jų padaryti NFT ir bandyti užkalti kriptovaliutų. Ir jeigu jums tai pavyks, tai aš linkiu kuo didžiausios sėkmės. To naudojasi vairūs sukčiai, kurie apsimetinėja mirusiais dailininkais ir pelnosi iš tų žmonių kūrinių. Dar kartą paminėsiu. Jūs gaunate patvirtinimą, kad skolinate čekį, kuris patvirtina pirkimą. Jeigu serveriams, kuriuose laikomi tie NFT kažkas nutiks, jūs savo NFT nepasieksite. Palyginus su realiu menu ar realiais daiktais,
kuriuos galima paliesti, turėti fiziškai, ir net užlūžus serveriams, jūs vis tiek juos turėsite savo namuose. Kalbant apie vienetinius daiktus, jūs visada galite duoti užsakymą interneto dailininkams per Patreon ir kitas platformas. Jūs galite su jais kalbėtis, nurodyti, ko norite savo piešinėje, pavyzdžiui, Flandersas, Lyza, prie surišto Homero ir panašiai, ir kaip pagal užsakymą pasiūtas kostumas, šis piešinys bus skirtas tik jums. Jūs matysite ir žinosite, kad sumokate žmogui, kuris įdėjo savo įgūdžius į darbą, o ne įmesite 100 kartų daugiau už kažkokios beždžionės piešinį. Internete pastovi yra šaipomas iš NFT, NFT pirkėjų ir žmonių, kurie reklamuoja šį dalyką kaip kažkokią revoliuciją. Tačiau ne viskas šiaip sau. Ši reputacija yra pelnyta. NFT bendruomenė ir NFT dailininkai turi keiksmažodį Right Clicker. Tai yra žmogus spaudžiantis dešinį pelės mygtuką ir Save Image As. Ir įsisaugantis tą išskirtinį kabutėse paveiksliuką, nemokėdamas nei cento. Arba dar yra ir screenshoteris, kuris pasidaro ekrano kopiją. Nes kaip visi žinome, internetas yra tokia vieta, kur tu visada gali rasti kopiją. Ir nors taip padarydamas neturi tos tikrosios kopijos to čekio, tačiau ta turima kopija vizualiai nesiskiria nuo NFT. Tai natūraliai kyla klausimas, kam už tai mokėti pinigus. Na, būna kelios priežastys. Žmogus nori pasirodyti, žmogus nori parodyti, kad gali pirkti ir taip toliau. Tačiau palyginus su realiu menu, pavyzdžiui, su tokiais kūriniais kaip Da Vinci Mona Lisa ar Gioconda, aš suprantu, kad daiktas tikrai vienetinis ir aš tobulos kopijos tikrai negausiu. Net jeigu pasamdysiu dailininkų, savo amato meistrus, jie nesugebės vienas ant vieno atkurti tokios kopijos, kaip ant NFT paspaudus Save As. Dar vienas pavyzdys. Yra toks dalykas kaip Magic the Gathering kortos. Tai kortos iš popieriaus, kai kurios blizga ir kainuoja nuo 200 iki 2000. Tačiau jos turi vertę, nes egzistuoja fizinėje formoje. Kadangi NFT yra tas karštas naujas dalykas, NFT erdvėje gan daug yra apgavyšių, kurios pasiema kriptovaliutas ir tada prasuka seną gerą peace ir dingau. Vienas iš pavyzdžių – Evolved Apes, kurie pavogė daugiau nei 2,5 milijono eurų. Dar kai kuriems tai panašu į Ponzi schemą ar piramidę. Nes reikia surasti naujų durnelių, kuriems parduosi svajonę, nusipirksi pigiau ir po kurio laiko parduosi už brangiau. Vienam bičiui 1920-aisiais pavyko įtikinti žmogelius, kad parduodamas pašto kuponus, jis juos atneš į geresnį gyvenimą. Kažkas panašaus yra ir čia. Tiesa, rinka yra atvira. Ir jeigu žmogus nori mokėti tiek už JPEG, PNG, GIF, tegu. Bet kietesni vyrukai ar merginos NFT naudoja plaunant pinigus. Pinigų plovimas yra veiksmas, kai nešvariu būdu gauti pinigai, tampa švariu apmokestinamu pelnu. Visi mes suprantam, mokesčiai užknisa, gyventi kažkaip reikia ir nesisuksi negyvensi. Pagalvokime apie tokią hipotetinę situaciją, kai turi verslą ir kažkaip sugebi užsidirbti 200-300 tūkstančių bonuso ir nesinori, kad VMI pasibelstų į duris. Vienas iš geriausių variantų vadinasi nusipirk NFT iš savęs. Taip gausi švarius pinigus, kuriuos gavai nusipirkęs NFT iš savęs. Galėsi sakyti, kad vat, turėjai NFT, nusipirkai pigiai, tada prasukai už brangiau kažkam, o tas kažkas aišku esate jūs, tačiau dėl blockchain technologijos anonimiškumo niekas nesužinos, arba bent jau taip tikitas, ir kai kuriuose šalyse tai laikoma meno kolekcijų pirkimu, už kurį mokesčiai arba labai maži, arba iš vis jų nėra. Tai va, kalbant apie neiginus, toliau dar yra tas ekologinis argumentas, kurio dažniausiai negirdi tie glušiai, kurie sugadino savo klausą, kasdami kriptovaliutas su garsiais ventiliatoriais. Esmė tame, kad ekologistai teigia, NFT daro mūsų planetą neapgyvendinamą arba negyvenamą. Ir su laiku mes turėsim pasišalinti iš šios planetos dėl NFT. Tačiau aš plačiau negaliu komentuoti apie šį ekologinį dalyką. Pabaigai. Reikėtų pasakyti tai, kad NFT yra daugiau naudingesnis ir taip turtingam žmogui, nei žmogeliui, kuris yra įtikintas svajone apie turtus. NFT bando paimti rinką, kurioje viskas daroma kitaip. Ir jeigu jūs norite paremti kūrėjus, geriau jums duokite tiesiai Patreon, duokite kavos, nueikite į galeriją, suteikite grinųjų, o ne per kažkokius tokenus. Ir nesupraskite manęs klaidingai. Aš nesu prieš tai, kad žmonės susidirbtų iš kriptovaliutų, NFT ar dar kur nors.
aš pats susidirbau už Dogecoin ir Shiba Coin. Tačiau dabartinėje stadijoje man tai atrodo kaip milžiniškas burbulas, kuris vieną dieną sprogs ir žlugs tie, kurie šoks paskutiniai. Tai buvo supažindinimas su NFT. 2021 metų didžiausio burbulo.